Labas draugai, ir šiame video nepristatinėsiu, tikėtina, kad mane žinot. Šiame video noriu pakalbėti apie svarbų man dalyką, kurį aš suvokiau. Ir tikiuosi, susivoksit jūs, tie, kurie nori savo gyvenime rezultato, kurie turi tikslų, kurie kažką daro, veikia. Jūs visi tokie, bet visgi tik tai tiems, kurie kažkur tai eina ir kažką nori nuveikti gyvenime, padaryti, pasiekti. Noriu privesti jūsų prie tokio pamąstymo. Atkreipi dėmesį, kad mažai kam sekasi kažką nuveikti gyvenime. Kažką didesnio, prasmingo, nesakysiu, kad tapti žymybę, bet tiesiog bent jau padaryti tai, kad tu darai kasdieną, tarkim, to vidutinio rezultato. Sudėtinga. Viena iš problemų tai, kad žmonės bando kopijuoti. Jie galvoja, kad jeigu tas daro žmogus, tarkim, tai aš nukopijuosiu ir pas mane irgi taip pat veiks, arba gausiu tą patį rezultatą. Deja, tai nepavyksta padaryti. Taip pat klaidingai žmonės mano, kad jeigu tai veikia anksčiau, tai veiks ir dabar. Keista, kad aš irgi kalbu apie tos visas revoliucijas, ne, kad tai, kas veikia prieš 10 metų, nebeveikia dabar. Kiti dar sugebu galvoti apie tai, kad buvo prieš 20 metų, aš prieš 50, pasikeitė ne tik tai technologijos, pasikeitė ne tik tai gyvenimo būdas, santykių modelis, ne, kas kokios buvo santykiai tarp vyro moters prieš 100 metų, prieš 50, kokie yra dabar. Reiškia, atitinkamai keičiasi viskas. Keičiasi ir tikslų pasiekimo instrumentai, ne, ir realizacija, ir pinigų uždirbis, irgi vykdomas kitaip. Ir dėja, nesugebėjimas adaptuotis, nesugebėjimas evoliucionuoti, nemokėjimas, neturėjimas tų įgūdžių, o viena tarp kitko iš tų priežasčių tai yra, kad mes nesimokinam, ne tai, kad mes skaitom knygas, kurios man patinka, o nesimokinam taip, kad mes keistume, kad mes pasikeistume pamokymą. Tai yra, aš tapčiau kitoks, kaip sakome, geresnė savo paties versija, ne? Bet iš esmės taip, kad mokymai keistų mane, kad darytų kitų žmogumi. Tai yra tikras mokymas, o ne šiaip informacinis, kur tu kažką sužinojai, bet ir ką. Ta statistika, aš žinau tą. Aš sutikęs labai daug vargingai gyvenančių žmonių, kurie daug žino. Labai daug, tarp kitko jų turbūt daugiau. O tie realūs žmonės, jie visą laiką atvirų protų, jie visada pasiruošia keistis, jie pripažįsta, kad jie nežino nieko, jie nuolatos mokinasi, jie kartais, jie pastovi laiko, kad jie yra nemokšos, visada atviri, vienas iš požiūrių. Ir ką aš dabar pasakysiu, kas susijęs su būtent tais instrumentais. Anksčiau mes gyvenom kaip bendruomenės. Sakykime, žmogus neišgyventų gamtoje. Aš nelabai tikiu dar vieną teoriją, bet iš esmės pasakykime, kad žmonės turėjo susiburti į gentis, ar kaip tik norit pavadinkit, ir tik taip galėjo išgyventi, jis stipresni. Kuo didesnė gentis, kuo nestipresnė, kuo geresnė individumai, stipresnė yra, tai buvo lengviau išgyventi. Po to vyko tas individualistinė galbūt era, jinai tarp kitko dar galbūt galėjo ir dabar, kai žmogus gali būti, sakykime, tam brandu, ne, šokia tai ten įžymių ir taip toliau, bet apie didelius tikslus mes negalim čia kalbėti, nėra kalba. Bet buvo tas laikmetis, kur iš tikrųjų žmogus, ten, sakykime, lyderis ar dar kažkoks tai ypatingas žmogus, jis galėjo pats vienas, sakykime, būti va tokiu egoistu, savanaudžiu, kai kiti galvoja apie jį, pavyzdžiui, ne, ir pasiekti savo tikslų. Dabar atėjo laikas, kad mes grįžtame genti ir mes dabar negalim pasiekti vieni savo tikslų. Kiti dažnai mano, kad jie gali, bet iš tikrųjų ne. Tik komandinis darbas. Bet tai netoks tuščias žodžias, nes dabar irgi propaguojama komanda, mes. Ir todėl aš noriu nubrėžti tokią kaip mini schemą, kurioje suprasite, kodėl jūs negalite pasiekti savo tikslų ir jums tikiuosi tai pagelbės. Man tai, aš tą suprantu, aš tą darau. Ir pasakysiu, galbūt gal nupiešiu pradžioje, pasakysiu jums kur problema ir kodėl man dažniausiai pavyksta visgi mano planuose gyvenyti, o kitiem ne. Ir jūs irgi savo suprasite. Taigi, sakykime, čia yra kažkoks tai rezultatas, jo. Tikslas. Kažkas čia yra tokio. Kažkas. Kur jūs norite ateiti? Kas vyksta tarp čia? Kokie veiksmai? Čia ateina klaida pas žmonės, kad, pavyzdžiui, svarbiausia produktas. Kiti sako, nesvarbiausia komanda.
Kiti sako, ne, svarbiausia rinka. Kiti sako, svarbiausia niša. Kiti sako, svarbiausia marketingas. Kiti sako, svarbiausia investicijos tarp, į blėtą. Kiti sako, ten dar kas nors. Sakykime, kad tai ten X, kuris dauginamas iš ten, J, dauginamas iš U, dauginamas iš O. Įsivaizduokime. Tai yra produktas, tai yra marketingas, tai yra investicijos, tai yra komanda. Ir viskas tai yra kaip daugyba, bet daugyba, ne pliusas. Mes turim nesudėti, nes jūs pastebėjote, kad užtenka padaryti kažkokį tai vieną teisingą veiksmą, pas jūs rezultatas ne plius vienas, o gali būti plius 100, arba kartų 10. Supratot, todėl, kad teisingas veiksmas duoda x'us, jo, x'us tai yra, nu, daugina. Ir žiūrėkite taip įdomiai, jeigu žinot matematiką, ne, jeigu jūs dauginat skaičių iš, pavyzdžiui, čia pas jūs bus ne x, o bus 0. Ir jeigu jūs padauginsit, padarę daugybę teisingų veiksmų, padarę teisingų sprendimų, padarysite vieną sprendimą, kuris bus 0, pas jūs anuliuojasi viskas. Jeigu jūs dauginat į 0, skaičius gaunasi 0. Ir čia yra didelė problema, kurios nesupranta žmonės. Jiems sako, aš lyg tai viską padariau, aš viskas gerai, pas mus gerai, bet tu pamiršti kokį nors vieną mažą niuansą. O vat tas niuansas, kai nepadarytas, pas tave nulis. Nusinulino viskas. Atrodo galbūt taip abstrakčiai, bet iš tikrųjų taip yra. Tai sunku paaiškinti. Čia mane supras tie, kas turi savo verslus, jie supranta, kad yra tūkstančiai tūkstančių dalykų, kuriuos tu iš dalies bandai numatyti. Ir tada tu gyveni tokiu pastoviu nuolatiniam tokiam judėjime, įtampui, stresui, tokiam kažkokiam, ne, kad tu pastovi. Kiti galvoja, kad verslas, pavyzdžiui, tai yra toks boabas, ofisas, pareigingi žmonės atrinkti pagal CV, sėkmingiausia. Ir jie vat atlieka savo pagal sutartį, jo, surašytus veiksmus ir tada įmonė klestės. Kiti, kurie linksta daugiau tokį verslumą ir supranta, kad vieną tai, jie galvoja, reikia rasti kažkokią tai nišą. Arba kažkokį tai produktą, arba dar linksmiau, kad nors išrasti, kad kažkas nupirktų už milijoną ir tada bus liuks. Visi jie klysta. Nes reikia visko. Dabar pasaulis toks sudėtingas, jis toks greit besikeičiantis. Yra tiek talentingų žmonių, tokios technologijos, kuris kažką sužino, jau sužino ten kitam pasaulio gale, jau žino, arba gamina, daro. Dabar laiko tarp sprendimų ir to veiksmo praktiškai nėra tarpo. Kur reikia pagalvoti, parašyti laišką, įsiųs laišką, ar ten su orkliais, ar su balandžiais, ne, kol jūs nueis, dabar viskas vyksta va taip, tu iškart sužinai, tu iškart gali padaryti. Ir tai toks antiek nuolatinis procesas, aš galvoju apie verslą, verslininkus, kad todėl tik mažas labai procentas sugeba tame išgyventi. Kiti, kas nėra tokio psichotipo, kuriam nėra kitiems tai yra gyvenimas, jie net tiesiog pirmiausiai nesugebės. Aš nekalbu apie streso lygį, aš nekalbu apie riziką ir jų praradimus. Tokio čia visiškai kitoks žmogus. Ir todėl, ką aš pasakau, tai reikia suprasti, ar norit jūs su to gyventi, su rizika, kad kažkur tai bus nulis. Kad sekasi tik tai ten 0,001%. Nu, sekasi, ta prasme, kažką padaro pagal planą. Ir tai svarbu. Ir va šitie dalykai, dabar pasaulis toks, kad tu negali nieko praleisti, tu negali kažko nepadaryti. Jūs negalvokite, kad yra kažką ne taip svarbaus. Dabar viskas svarbu. Viskas. Visi šitie sudėdamosios dalys, jos svarbios. Ir nedaug dviejų jūs kažkur tai padarysit nulį, pas jūs nusinulins viskas. Viskas jūsų gyvenime, viskas jūsų projekte, viskas nueis. Taigi, aš tikiuosi, danėčiau kažkiek tai tokios informacijos, apie ką jūs pagalvosite, pamastysite. Jūs žinote, kad aš dalinuosiu tai, kas man svarbu, kas veikia, tai, ką aš paskui patikrinu ir pamatau. Ir tai duoda man tą rezultatą, kurį aš turiu gyvenime. Norite turėti tiek pat, arba bent jau daryti, veikti, daryti mažiau klaidų. Panaudokite tai, ką aš nupiešiau. Ir papasakokit, pasidalinkit, kaip tai veikia, kaip jums pakomentuokite pačioj. Be abejo, visada rekomenduoju visiems lavinti save, mokintis, stengtis tapti vis geresnė savęs versija, taip man tas patinka labai frazė. Ir žinokite, kad viskas įmanoma, tik tam reikia žinių. Viskas, su jumis buvo Evgenijus, ačiū, kad žiūrėjote,
Prenumeruokit, pasirašykit, pakomentuokit, paspauskit laiką, jeigu patiko. Pasidalinkit su artimais, draugais, tiem, kam gali tai praversti. Ačiū. Iki.